Jau, kad jinai buvo rimta, tikra dailininkė, baigusi dailės akademiją, dirbo dizaino studijoje, kol gimė jos vaikučiai. O kadangi mamos piešė kartu su vaikučiais, turbūt ir gimė tokia mintis iliustruoti knygą, ar ne? Taip. Taip ir buvo. Tikrai taip. Taip, ir gimė pirmoji knygutė Laimė yra lapė. Jinai pasirodė 2016 metais ir po tos knygutės išleidimo tiesiog pasipylė apdovanojimų lietus, ar ne? Gavot daugybę visokių apdovanojimų, pripažinimų ir turbūt tai įkvėpė piešti naujas knygutės. Taip, niekur nebegalėjau pabėgti. Taip, ir taip ir atsirado trečioji knygutė, bet kažkur jau skaičiau internete, kad ir ketvirtoji ruošiama, ar ne? Ar net išėjo? Taip, šiuo metu dirbu ir ties ketvirta knyga, tai vadinasi ir dar nepabėgs. Tai va, pristatau autorę, dailininkę Aušrą Kiudulaitę. Tai aš su jumis jau pasisveikinau, tai man labai džiugu matyti visus ketvirtokus ir visus antrokus, vaikų aš esu pasilgusi ir Olivija, aš tikrai tavo atsakysiu į klausimą, tik šiek tiek gal vėliau. Tai čia mane taip gražiai pristatė ir iš tikrųjų, žinokit, tik taip prieš 4 metus aš nupiešiau savo pirmąją knygą gyvenime, nes aš niekada negalvojau, kad aš būsiu knygų vaikam dailininkė, aš esu dailininkė, bet galvojau greičiausiai, kad vaikam aš niekados nepiešiu, bet kaip jums sakė Alma, pas mane gimė antras sūnus ir staiga aš supratau, kad Lietuvoje nėra tokių knygų, kurios man patiktų, kad lietuvių autorių sukurtų. Na ir tiesiog taip nutiko, kad aš pradėjau jam piešti ir paskui nutiko toks dalykas, kad tolimoj šaly, Kinijoje, tuo metu gyveno tokia rašytoja, Evelina Daciūtė, kuri buvo iki Laimė yra lapė parašiusi jau Meškių istorijas, 3 knygelės, Dramblėjo į svečius. Ir jinai man parašė istoriją, jinai man ją atsiuntė paštu, elektroniniu paštu. Aš tą istoriją perskaičiau, įsimylėjau ir supratau, kad aš tiesiog neturiu pasirinkimo, aš tiesiog labai, labai, labai noriu nupiešti tą knygą, nors ir galvau, kad niekada nepiešiu vaikam, niekada neleisiu knygų, bet taip nutiko. Ir apie viską aš papasakosiu nuo pradžių. Tai šiandien aš jums pasakosiu apie knygų paslaptis, nes aš knygas darau siaubingai, siaubingai ilgai. Dažniausiai, pavyzdžiui, dailininkai nupiešia knygą 3 mėnesius, 4, 6 mėnesius, o va ten pačiam gale apsimeta ketvirtokų mano leidėjas, tai jisai žino, kad mano knygų reikia laukti kartais ir, na, buvo ir 3 metai tikriausiai, nu 2,5 paskutinė knyga, jinai labai ilgai man darėsi. Tai va, aš knygas darau labai ilgai ir kai darai kažką labai labai ilgai, tai vadinas greičiausiai darai pakankamai gerai. Vadinasi, tu skiri daug jėgų, tu daug apie tai galvoji, tu daug kartų bandai. Tai į kiekvieną knygą, į kiekvieną savo knygą aš pridedu tiek paslapčių, kad iš tikrųjų kartais, kai vaikai arba suaugusieji su manim nesustinka, arba su Evelina, pavyzdžiui, kuri labai mėgsta irgi šnekėti apie Laimę ir lapę, jie gali tų paslapčių ir nepastebėti. O kai aš papasakoju, manęs dažnai klausia, tai jau kodėl tu ten tu paslapčių į tas knygas tiek pridedi? Tada aš sakau, o kam nepatinka paslaptis? Ar jums patinka paslaptis? Tai žinoma, visiems patinka paslaptis. Ir mano didžiausias noras buvo, kad dažniausiai paveikslėlių knygos skirtos patiems mažiausiams, dažniausiai vaikams, tie, kurie dar galbūt nelabai gerai skaito, mėgsta žiūrėti labiau paveikslėlius. Ketvirtokai tai jau tikriausiai seniai Harry Potterį perskaitė ir jau galvoja, kad paveikslėlių knygos čia yra tik tai jau labai, labai mažiems vaikams, bet ir labai, labai solidus ketvirtokai ten gali kažką surasti. Tai va, ir aš dar labai norėjau, kad ir ketvirtokai, ir antrokai, ir patys mažiausi, ir svarbiausia, kad ir tėvai skaitydami vaikams tą knygą surastų kažkokių paslėptų paslapčių. Tada ir jiems bus juokinga. Ir kai vaikas kitą vakarą atneš tą pačią knygą skaityti, nes žinot, kai jums, pavyzdžiui, kažkokia knyga vaikystėje labai patikdavo, jūs ją prašydavot vėl skaityti ir vėl kiekvieną vakarą, ir tada suaugusieji sako, o ne, ir vėl ta pati knyga. Bet jeigu ta knyga patiks ir suaugusiam, tai vadinasi, jisai mėlai ją skaiti savo vaikui. Tai va, tiek aš čia papasakojau apie viską.
Čia tai tikriausiai kažkoks pasiklydęs slaidas, nes aš jau seniai pasakiau jums labas, pasakiau du kartus, pasakiau ketvirtokam atskirai, antrokam atskirai ir visiems kartu, kurie klausosi Facebook'o transliaciją, pasakiau labas ir sakau dar ketvirtą kartą labas. Tai aš esu Aušra Kiudulaitė. Taip, o čia sudėjau puslapį, ko dažniausiai manęs vaikai klausia susitikimas. Taip, gyvenu aš Vilniuje, šiandien sakiau, kad kėliausi kaip rytinį skrydį, kėliausi 5 iš ryto, kad 6 išvažiuoti iš Vilniaus, bet kadangi, kaip jūs žinote, karantinas sugriovė visas mūsų tolimas keliones, tai galiu pasakyti, kad važiavau į Klaipėdą su tokia gera nuotaika, kad tai man atrodė didžiausias tarptautinis literatūrinis renginys šiais metais Lietuvoje. Tai tikrai buvo labai smagu ir netgi išsitraukiau lagaminą ant ratukų, kad pasijūščiau tikrai keliaunantį į labai, labai tolimą kelionę. Tai va, gyvenu Vilniuje, atvažiavau šiandien iš Vilniaus, dėja su lėktuvu neatskridau, atvažiavau su traukiniu. Turiu vyrą ir mes kartu auginam du sūnus. Vienas sūnus jau užaugo labai didelis, matot, jau iš vazono net išlipo. Tai jisai užsiaugino barzdą, susirado merginą ir išėjo iš namų, nu, kartais grįžta pavalgyti, pavyzdžiui. O kitas sūnus dar yra pakankamai mažas, jisai, na, penktokas tikriausiai nėra mažas, bet kai turi vieną sūnų, kuriam jau 20, tai tas, kuris yra penktokas ir jam 11, tai jis dar vis mums atrodo labai mažiukas. Jisai gyvena su mumis, jisai labai mėgsta groti, piešti ir net nežinau, jisai sakė, bus ir rašytojas, ir mokslininkas, ir tyrinėtojas, ir matematikas. Ir kadangi mano abudu vaikai yra alergiški, mes negalim nei šuniuko, kačiuko laikyti, nieko net vienintelį gyvūną, kurį mes galim laikyti, gydytojas pasakė, kad mes galim laikyti arklį. Bet arklys daugia būti, nu, netilps niekaip, tai mes auginam žiurkieną. Žiurkieną mes nusipirkom, pasakė, kad berniukas, mes jį pavadinom avyžim, o paskui pasirodo, kad ten mergaitė, tai teko pervadinti į avižą. Taip, ir kaip jums atrodo, ką dailininkai, rašytojai, pavyzdžiui, kaip jie gyvena? Jie gyvena tokį patį gyvenimą, kaip ir visi žmonės, kurie, pavyzdžiui, dirba arba mokyklos, arba parduotuvės, arba bibliotekose kiekvieną rytą, kai vaikai išeina į mokyklą, tiksliau, kai vaikas išeina į mokyklą, o dar tiksliau, kai aš jį nuvežu į mokyklą, aš einu į savo studiją. Studija yra tokia didelė patalpa, kurioje aš turiu daug stalų, du stalus turiu, daug kėdžių, 3 kėdes turiu ir labai daug popierių turiu, labai daug dažų turiu ir aš ten, jeigu tą dieną neturiu susitikimų, jeigu nevažiuoju į mokyklą, į biblioteką arba kažkur toliau, kiekvieną dieną aš einu į darbą, atsisėdu ir pradedu arba piešti, arba kažką rašyti, nors dažniausiai tai iš tikrųjų atsakinėju į mailus. Taip. Tai va ten net yra žiurkienas, nors jisai yra atkeliavęs iš knygos Laimė yra lapė, bet pas mus yra labai labai panašus. O va čia manęs labai dažnai klausinėja, kas tau patinka labiausiai? Tai va kas man labiausiai patinka, tai spalvos. Visos mano knygos yra spalvotos. Ir man labiausiai svarbu, kad spauda būtų labai graži, kad gražiai atsispaustų kiekviena spalva ir tuo aš labai rūpinuosi ir irgi labai kankinu savo leidėją. Dar man labai patinka skaityti knygas, pavyzdžiui, per karantiną, kuris man buvo 63 dienos, tiek aš negalėjau eiti į darbą, į savo studiją, aš perskaičiau 16 knygų. Tai kaip jums atrodo, daug ar mažai? Daug. Tikrai daug. Taip, dar man patinka labai vaikščioti ir bėgioti. Parašiau bėgioti ir norėjau nubraukti, bet pamiršau, kad man reikia nubraukti bėgioti, nes man vaikščioti labai patinka, bėgioti vienu metu man labai patiko, dabar man nebepatinka bėgioti, tai bet pamiršau nubraukti šitą. Dar aš labai mėgstu labai, labai daug miegoti. Kartais man sako, kad aš esu miegapelė. Ir kai aš labai daug pamiegu, tada aš mėgstu labai daug dirbti. Tada man visi sako, kad aš esu tikra darboholikė. Bet, kaip ir kiekvienas žmogus, turiu, kas man, pavyzdžiui, visiškai nepatinka. Man nepatinka vėluoti. Kam dar nepatinka vėluoti? Oho, kokie punktualūs. Visi mokytojos turėtų pasakyti, ar tikrai jums nepatinka vėluoti. Nepatinka vaikam vėluoti, ne? Mokytojos patvirtino, kad jums tikrai nepatinka vėluoti. Ir dar man labiausiai nepatinka žiema ir šaltis.
Ir čia jau dažniausiai vaikai nepakelia rankos, nes beveik visiems vaikams patinka žiema, todėl kad žiema yra kokios šventės? Kalėdos. Ir gimtadienį, ir kalėdos, ir dažniausiai vaikai man nepritarė šitai mano nemeiliai. Ir net mano sūnus, kuris yra penktokas, jisai manęs neseniai paklausė, sako, bet sako, vat senoviai. Sako, tolimoj senoviai, kai tu buvai vaikas, tau kai irgi žiema nepatiko. Sakau, man tada patiko žiema, bet kai užaugau, žiema man nebepatinka. Taip, tai va tiek papasakojau apie save, mes dar galėsim grįžti, jeigu jūs turėsite kažkokių klausimų apie mane. Ir kaip aš jums pasakojau, prieš 4 metus, netgi iš tikrųjų tai nutiko prieš 5, nes šitą knygą aš piešiau visus metus ir daugiau, Evelina Daciūtė, gyvendama Kinijoje, parašė gražią istoriją, aš ją įsimylėjau ir pradėjau piešti. Piešiau, pridėjau paslapčių visokiausių, visiems ten pasakojau per susitikimą daugybę kartų. Iš tikrųjų keliavom su Evelina ir su Lape. Ir kiekviena atskirai labai daug, ir buvom nukeliavę, pavyzdžiui, ir į Ameriką pas vaikus, ir į Indiją pas vaikus, ir daugybę šalių, daugybę mokyklų, daugybę bibliotekų aplankėm, ir Lietuvoje labai daug miestelių. Ir mums Evelina labai patinka susitikinėti su vaikais ir apie šitą knygą pasakoti, ir mes labai džiaugiamės, kad ta knyga iki šiol yra labai visų mylima. Taip, tai va čia yra Evelina. Ir čia esu aš, o už mūsų, kas yra? Lapė. Tai dar toks įdomus dalykas nutiko, kai nupiešiau šitą knygą, kad dažniausiai žmonės, jeigu mane atpažįsta, tai sako, labas lapė. Tai man tas labai patinka. Ir va čia aš įdėjau jums nuotraukų pasižiūrėti iš skirtingų pasaulio šalių. Ten yra ir Indija, ir Amerika, ir kažkokie apdovanojimai, ir visur vaikai. Ir man iš tikrųjų labai patinka susitikinėti su vaikais. Galbūt man iš tikrųjų irgi patinka ir kalbėti su jumis, bet labiausiai man patinka vesti kūrybinės dirbtuves. Ir aš iš tikrųjų turiu tokią paslaptį, šiandien atsivežiau, kad jeigu aš spėsiu, aš jums vis tiek parodysiu, ką jūs galėsite grįžę į mokyklą, į klases arba į namus kartu pasidaryti, nes man atrodo, tai bus sąžiningiausia, negu kad tik paklausysit manęs ir išeisit. Taip, o paskui nutiko tokia istorija po Laimė yra lapė. Rašytojas Marius Marcinkevičius parašė irgi labai labai gražią istoriją apie pelytę vardu Patricija. Ir dramblį Džeraldą. O, mes turim Patriciją, labai malonu. O Džeraldą neturim? Ne? Labai gražus tavo vardas. Tai va, ir man šitą irgi istoriją labai labai patiko. Aš ją nutariau nupiešti. Ir šita knygelė iškeliavo irgi į pasaulį. Skaito ją tikriausiai irgi keliose šalyse, išversta į kelias kalbas. Oi, šitą aš jums jau parodžiau, o dabar aš jums noriu Marių parodyti, kad žinotumėt, kad ne tik mane pažintumėt kitą kartą. Tai va toks yra tas Marius Marcinkevičius, kuris rašo daug gražių knygų vaikam. O paskui daug keliavau, susitikinėjau su vaikais ir man iš tikrųjų daugybė rašytojų pradėjo siūsti savo istorijas parašytas. Sako, nupiešk man, o gal norėtų man iliustruoti, bet tiesiog man nei viena istorija iš tikrųjų nekrito į širdį. Yra toks išsireiškimas, tai reiškia, kad kaip ir graži ta istorija, bet galvoju, gal kitas žmogus ją geriau nupieštų. Nes istoriją reikia įsimylėti, nes tu vadina, su ta knyga gyvensi metus ar du ar daugiau. Ir taip nutiko, kad aš paėmiau ir netyčia visiškai vieną vasaros dieną, kai niekas nevyko, visi atostogavo, buvo liūdna. Ne tai, kad liūdna, buvo tokia nostalgiška nuotaika. Nostalgiška, tai reiškia, kažko lik ir trūksta ir netrūksta. Tokia, va, kartais toks būna, toks nei liudesys, nei neliudesys, aš atsisėdau ir parašiau istoriją. Parašiau trumpą istoriją, kaip aš juokiuosi, mano rašymo patirtis, tai yra 32 sakinukai parašyti šitoj knygoj. Tai tikrai nėra ilga istorija. Bet šitos istorijos įkvėpėja iš tikrųjų yra mūsų kaimynų šuo. Ir visiškai jo vardas yra ne Maksas, o vardas yra koks?
sniegė. Tai vat šitas mūsų šuo buvo viso mūsų namo numylėtinis. Kiekvienas kaimynas, čia mūsų visi kaimynai nufotografuoti, kiekvienas kaimynas visą laiką ją pašnekindavo, paglostydavo. Nupirkdavo, pavyzdžiui, specialiai nuėdavo į parduotuvę, nupirkdavo bandelę, labiausiai mėgo sniegę su lašinukais. Tai visi jie labai mylėjo, jinai kiekvieną kaimyną palydėdavo į darbą, sutikdavo iš darbo. Ir šito šuo mane įkvėpė parašyti istoriją apie šunį, apie mūsų daugiabutį ir apie kai kuriuos netgi kaimynus. Parašyti, tiesa, aš apie juos neparašiau, bet aš juos nupiešiau. Taip, tai čia turėjo būti video filmukas, bet dėja aš negaliu dabar jo įjungti. Tai aš jums buvau nufilmavus, kaip atrodo mano eskizus asvinys, kaip aš pradėjau dirbti prie tos knygos. Tai dažniausiai kaip ir tikriausiai įsivaizduojat, kad bet koks dailininkas iš karto nenupiešia knygos. Jisai pradeda piešti ant mažų lapelių, galvoti, kaip tas, pavyzdžiui, šuo atrodys. Ir kiek man, pavyzdžiui, reikėjo daug galvoti, kol iš tokios vasniegės, kur yra tokia smėlio spalvos, yra korgių veislės šuniukas, kol aš sugalvojau padaryti, vat pavyzdžiui, va, mano Maksas iš tikrųjų yra mėlynas šuo su mėlynom ausim. Tai vadinasi, aš turėjau šiek tiek padirbėti, paeskizuoti, pažiūrėti, kas man gausis. Oi, vėl šitą rodžiau jums. Va, o čia aš jums nufotografavau savo patį pirmąjį, kai jau pradėjau suprasti, kad Maksas būtinai turi būti mėlynas. Ne koksai baltas, ne koks geltonas, ne rudas, o norėjau, kad tas šuo būtų mėlynas, nes baltą šunį jūs visi matėt, rudą šunį jūs visi matėt, taip? O mėlyno šuns nėra. Yra tik vienintelė veislė, kuri turi mėlyną liežuvį. Gal žinot, kaip vadinasi? Nebeatsimeni? Man atrodo, šitą veislę vadinasi čiau čiau. Labai jokingas pavadinimas. Taip. Tai vat, ir kaip matote, pasižiūrėkit, aš su paprastu pieštuku nupiešiau sėdinti Maksą, o ką aš padariau su nosim? Kaip jums atrodo, ką aš padariau? Taip, todėl kad mano pagrindinis įrankis, be kurio aš negalėčiau iš tikrųjų kurti, yra paprasčiausios žirklės. Ir tai yra pagrindinis įrankis mano susitikimuose su vaikais kūrybinėse dirbtuvėse taip pat. Tai vat, aš jums parodysiu, kaip aš tą Maksą iškirpu. Ir pačioj pabaigoj aš jums tai parodysiu, nes atsinešiau ir popierių, žirklių, ir klijų. Tai reiškia, aš tiesiog, kai noriu kažką sukurti, aš iš pradžių pabandau ant popieriaus, o paskui bandau tą personažą arba daiktą, arba bet ką, aš pabandau iškirpti ir suklijuoti, nes man taip yra aiškiausia, tada aiškiausiai matosi forma ir siluetas. Oi, vėl aš ne ten. Taip. O dabar pereisiu prie pačios knygos paslapčių, nes jau papasakojau paslapti, kad turiu pagrindinį įrankį žirklės, kur dažniausiai vaikai ir suaugusiai stebisi. O pačioj knygoj aš nupiešiau irgi nemažai paslapčių ir šitą atvartą aš labai mėgstu. Apie šitą atvartą kalbėdama šiek tiek, tuoj sekundėlę, gerai? Apie šitą atvartą kalbėdama aš šiek tiek rizikuoju galbūt užsitraukti kai kurių savo kaimynų nemalonę. Ir aš labai tikiuosi, kad jie dabar neklauso. Nors ne, aš iš tikrųjų nieko blogo čia nenupiešiau, bet pas mus iš tikrųjų, mūsų name, vat mato ta moteris tokia didelės raudonos kojas ir laikrodis ant rankos ir rankinukas, tai pas mus yra kaimynė, kuri lygiai be 27 nusileidžia iš 4 aukšto visą laiką kaukšėdamas milžiniškais aukštakulniais ir mes pagal tai galim nuspręsti, kad jau yra be 27. Jinai labai punktuali ir labai stipriai kaukši. O virš mūsų gyvena kaimynas, o ten toks mėgantis žmogus, gulintis, tai čia iš tikrųjų yra mano vyras, kuris dažniausiai dirba naktį, dieną mėga, bet virš mūsų gyvena kaimynas ir mes kažkada pradėjom su vyru įtarinėti, kad jie laiko namuose karvę. Nes tai iš tikrųjų labai būna didelis trinksėjimas rytais ir tada aš sakydavau, kad jie eina rytais karvę melžti ir girdyti. Tai karvės aš nenupiešiau, bet nupiešiau dramblį. O dramblys iš tikrųjų atkeliavo
iš va šitos vat knygos ir jam ant nugaros yra mažas inkilėlis, bet ten nepelytė. Dar turime kaimyną, kuris yra labai žymus smuikininkas, matote pačioj apačioj. Tai smuikininkas labai dažnai repetuoja namuose ir iš tikrųjų man tas labai labai patinka. Aš tikrai labai mėgstu klausyti, kaip jisai repetuoja. Ir dar turime kaimyną, čia nelabai gal matosi, bet su žoliapjove, matot? Tai jisai gyvena name priešais ir jo mėgstamiausias užsiemimas sekmadienį 9 iš ryto įjungti žoliapjove. Tai spėkit, ar aš jį labai mėgstu? Ne, šito kaimyno aš tikrai nelabai mėgstu. Gerai. Taip, o gyvenu aš iš tikrųjų tokiai labai gražiai Vilniaus gatvė, jinai vadinasi Čiurlionio gatvė ir aišku, nebūčiau aš, jeigu ir aš nenupieščiau, iš tikrųjų tą gatvę, jinai galbūt nėra taip jau stipriai atpažįstama, bet čia yra nupiešta ir Japonijos ambasada, ir Vilniaus universitetas, ir kiti pastatai, kurios galima surasti. Ir dar aš nupiešiau toj knygoj tokią kaimynę, Bertą vardu, kuri gyvena Čiurlionio gatvėj ir jinai labai nemėgsta, kai Maksas balkone loja, nes iš tikrųjų kartais sniegė lodavo balkone ir viena kaimynė pykdavo, bet jinai nebuvo vardu Berta ir jinai burbėdavo ir užtat aš ją nupiešiu. Tai vat pas ją namuose aš įsivaizdavau, kad jinai labai nori ramybės ir tylos, tai pas ją kaba paveikslas. O paveikslas yra, kai jūs mokysitės tikriausiai šiek tiek vėliau, jūs mokysitės apie Mikalojų Konstantiną Čiurlionį, bet tikriausiai jau žinot, kas jisai toks. Kas žino? Nežinot, jis, o, kiek yra žinančių. Taip, jisai yra labai žymus kompozitorius ir dailininkas, ir jisai yra sukūręs vieną žymiausių savo paveikslų, kuris ir vadinasi, kaip vadinasi? Ramybė. Tai va, aš gyvenu Čiurlionio gatvėj ir mano knygoje yra Čiurlionio paveikslas Ramybė, nes kaimynė Berta labai labai pergyvena, kad jai nebėra ramybės, tai man teko jai nupiešti ramybę. Taip, o čianai irgi tikriausiai nelabai gal matosi, nes šviesu, bet čia yra Maksas parke ir čia yra parke stovi skulptūra. Skulptūra labai žymiai Lietuvos poetei ir rašytojai. Nors aš taip juokaunu, čia aš pati taip ją pavadinau. Tai tokia buvo istorija, kad aš tiesiog norėjau parke nupiešti kažkam skulptūrą ir staiga pradėjau ieškoti, kas iš lietuvių, pavyzdžiui, rašytojų ar poetų yra parašęs ką nors gražaus apie šunį. Ieškojau labai, labai, labai ilgai ir tada papasakau savo draugai Evelinai Daciutei, tai pačiai, kuri parašė Laimė yra lapė, ir sakau, gal tu man galėtum ką nors sukurti apie šunį. Ir žinokit, jinai per kelias minutės sukūrė man ketureilį, o šuo naktį aplojo lokį, ir kas po to mylės jį tokį. Ir aš įdėjau šitą jos citatą į šitą knygelę ir parašiau, Evelina Daciutė labai gera poetė. Taip, o vienas iš linksmiausių dalykų nutiko man iš tikrųjų su šita knyga, aš tikriausiai su šita knyga prisišaukiau, kad pati pirmoji iliustracija, aš ir pats pirmasis knygos atvartas, aš ten sakau, kad Maksas labai mėgsta lakstyti ir dūkti, nors iš tikrųjų sniegė buvo pats tingiausias šuo pasaulyje, nemėgo jinai lakstyti ir dūkti, jinai mėgo tik tai mėgoti ir gerai pavalgyti. Ir aš piešiau tą atvartą, kad visi bėgioja. Ir žinokite, taip nutiko, kad vieną dieną aš nusipirkau bėgiojimo batelius ir pradėjau nuo to laiko bėgioti. Bėgiojau gal, nežinau, kiek čia to, iš tikrųjų gal nelabai daug, nes per karantiną mečiau šitą užsiemimą, nes kažkaip pagalvojau, kad koją nusilaužti tikriausiai per karantiną būtų blogiausia, kas gali nutikti. Tai va, tai čia yra tokia mano viena iš paslapčių, kad aš tiesiog toj knygoj nusipiešiau bėgikus ir aš matyt taip prisišaukiau. Ir pati tapau bėgiojančią. Taip, šitą jau rodžiau. O čia, žinokit, jau yra pats paskutinis slaidas, pati paskutinė nuotrauka. Aš jums sakau labai ačiū, kad jūs taip dėmesingai mane išklausėt. Ir turim dar laiko, turim dar 5 minutes, galbūt ne dar šiek tiek daugiau. Ir aš, naudodamasi tą progą, turim lygiai 5 minutes ir man to užtektinai.
Aš jums pažadėjau, kad aš jūs išmokinsiu, kaip galima nenusipiešus, iš karto su žirklėm paimti ir išsikirpti, ką tik nori. Gerai? Aš jums parodysiu. Bet jūs galėsite tikrai tą pasidaryti klasiai arba namuose. Aš pasiemu mėlyną popierių, nes mano šuo yra koksai? Mėlynas. Ir aš noriu išsikirpti galvą. Taip? Bet tai yra labai paprasta. Galva panaši ką? Į ledus. Taip, labai daug vaikų sako. Aš pasiemu ir labai drąsiai, nes su žirklėm kirpti yra visiškai nebaisu. Nereikia būtinai iš pradžių nusipiešti. Jeigu man kažkas nepatinka, aš galiu dar kartą kirpti ir dar kartą. Čia bus mano galva. Mano šuns. O ausis Makso šiandien bus raudonas. Į ką panašios ausis? Pasakykit, kokia forma? Lašelio forma, taip? Drąsiai. Ir išsikerpu dvi ausis. Jeigu man kažkas nepatinka, aš galiu pataisyti. Ir žiūrėkit, trūksta Maksui ko? Nosės, akių ir burnos. Nosį mes galim iškirpti dar iš kito popieriaus ir priklijuoti. Dar turi patį nosytės galiuką, galima iš kito popieriaus priklijuoti ir dvi akytės. Jas tai reiktų iš pradžių, aišku, išsikirpti, o paskui nusipiešti. Ir kai viskas suklijuosim, ką turėsim? Maks. Tai va tokia mano paslaptis. Ir dar turim 3 minutės klausimam, bet tikriausiai vienam vieninteliui. Ai. 18 minučių, tai aš tiesiog sužavėta, vadinasi, mes turim laiko klausimam. Taip, Olivija, tuoj mes tau mikrofoną duosim, gerai? Kad tave girdėtų visi. O kodėl Maksas ir 99 musės? 92 musės. Žinai dėl ko? Tai kai šitą knygą paskaitysi, iš tikrųjų tai ir sužinosi, bet aš šiek tiek. Tai tu nesupratai, ne? 92, todėl kad Maksas kiekvieną vasaros dieną susipažįsta su kuo? Su nauja musė, taip? Ir vasara turi 92 dienas. Tai va tokia ir paslaptis, kodėl 92, o ne 93, o ne 99. Tiesiog kiekvieną vasaros dieną po vieną naują draugį. Ir vasaros pabaigoje būna vienas Maksas ir 92 musės. Taip, kas dar norėtų manęs paklausti? Tuoj mes tau. Nu, imk į rankas, gerai. Ko jūs pradėjot mėgti rašyti? Todėl, kad tiesiog, vat, sakiau, kad žmonės man siuntė savo parašytas istorijas, bet nei viena istorija manęs taip pat nesužavėjo, tai vat, taip ir pamėgau rašyti pati. Tikiuosi, kad ir neatmėgsiu, kad man su kiekviena diena vis labiau patiks rašyti. Taip, va, ten matau klausimą. O kur jūs dedate visus savo eskizus ir kur jūs piešiate visus lapelius? Oi, studijoje turiu, žinok, milžiniškas tokias dėžes ir aš ten kraunu va tokiom stirtom labai daug ir kartais galvoju, gal reikia padaryti tvarką, gal kažką reiktų jau išmesti, bet dėja tiek, taip tie popieriai tose dėžėse ir kaupėsi ir kaupėsi ir kaupėsi. Taip, ir ten dar matau yra klausimų. Jūs gal pribėkit prie mikrofoną, vos nepasakiau makaroną. Kokia jūsų mėgstamiausia knyga? Mano mėgstamiausia knyga? O, koksai geras klausimas. Ar iš mano nupiešto, ar iš visų? Iš visų mano knygų aš tikriausiai labiausiai mėgstu istoriją apie mažąjį princą. Ar skaitėt kas nors? Aš skaičiau. Aš jūsų knygą paskaitėjau. Oho. Kokie šaunuoliai. Antrokai perskaitė mažąjį princą. Super. Ačiū už tokį gerą klausimą ir iš tikrųjų net pasimečiau. Taip, kas dar norėtų? Va čia dar matau, va mergaitė. Oi, taip, atsiprašau. Apie ką bus kita jūsų knyga? Kita mano knyga, jos yra darbinis pavadinimas Ponia Varlė ir Joda Katė.
Žinot, kuo ypatingos juodos katės? Žinot, kad... Kuom? Aš tai atsimenu, kad vieną kartą mes su mama praleidom pro kelią juodą katę, o po to prasidėjo vienos bėdos. Tai va, užtat man tą istoriją ir noris parašyti apie juodą katę. O kodėl ponia varlė? Kam patinka varlės? Pakelkit rankas. Taip, didesni vaikai jau retai pakelia ranką, mažesni dar pakelia. Tai vat man labai norėjosi istoriją apie varlę ir katę, nes įsivaizduokit, kaip joms kartais tikriausiai yra nesmagu, kai jų visi bijo, a ne? Tai gerai, Olivija, tu nebijai. O aš labai bijau, o man vieną kartą, žinot, ką vaikas mano padarė, tas, kuriam dabar jau 20 metų ir turi barzdą, jisai sako, mama, duok ranką ir užsimerka. Aš ištiesiau ranką, užsimerkiau, jis man į tą ranką įdėjo varlę. Ir nuo to laiko, žinokit, aš dar labiau bijau tų varlių. Ir vorų aš irgi bijau. Taip, matau klausimų rankų miškas. Taip, va čia, kam arčiau ten tikriausiai. O ar jums labiau patinka rašyti ar piešti? Ar jums labiau patinka rašyti ar piešti? Na, čia tokie sukti klausimai. Aš net nežinau, iš tikrųjų, tai man labiau patinka, jeigu taip nuoširdžiai, piešti. Užtat aš labai tikiuosi, kad galbūt aš tą rašymą šiek tiek gal daugiau prisijaukinsiu, o galbūt galima kurti, pavyzdžiui, paveikslėlių knygas be tekstų. Žinot, kad yra ir tokių knygų. Jos vadinasi tyliosios knygos. Tai reiškia, kad tu atsiverti knygą, ten nėra nei vieno žodžio, ten yra iliustracijos ir tu gali tiesiog kurti savo istoriją. Galbūt aš tokias pradėsiu kurti knygas, o galbūt man vieną dieną užsinorės parašyti ilgą istoriją paaugliam apie, pavyzdžiui, zombius. Ar randat laiko palsėti? Oi, kokie faini jūsų klausimai. Nu, kaip galima tas Klaipėdas ir tų vaikų neįsimylėti? Randu. Taip, mano palsis, aš mėgstu labai daug vaikščioti miške, gamtoje, arba šiaip tiesiog žiūrint į dangų arba kartais po kojom, tai vat mano toks yra poilsis ir dar aš turiu paslapti, kiekvienais metais rugpjūčio mėnesį atsijungiam visus telefonus, išvažiuojam į tokį negyvenamą pajūrį Latvijoje, ten nėra interneto, nėra mobilaus ryšio, yra tik tai jūra kieme ir mes nusivežam visą kalną knygų, stalo žaidimų ir vat taip pat 2-3 savaitės, taip mes visi ilsimės. Ačiū už klausimą. Taip, ir dar čia gal mažiukų pakalbinam dar. O kiek jums yra metų? Va, žinok, šitą, kai dariau prezentaciją į tą pirmą slaidą, kur vaikų klausimai ir atsakymai, buvau parašius, bet paskui ištryniau. Ai, galvoju, gal neklaus šį kartą, nes dažniausiai iš tikrųjų paklausė. Man yra 42 metai. Tai yra pakankamai nemažai. Taip. Gerai, perduok močiutei linkėjimus. Močiutės yra labai gerai. Taip, kas čia dar nori? O kodėl Maksas yra būtinai mėlyna? Žinai, ką mano pati mėlimiausia spalva yra mėlyna. Mano, va, aš labai mėgstu mėlyną spalvą. Aišku, šiandien aš apsirengus juodai, bet šiaip mano spalva yra mėlimiausia mėlyna. Vat užtat ir Maksas mėlynas. Taip. Ačiū šitą gerą klausimą. Dar turim. Ar rašysi dar knygas? Taip, rašysiu. Teks rašyti, nes turiu šiuo metu, iš tikrųjų, vienu metu dirbu ties gal netgi dviem knygom. Vieną turiu planų leisti ne Lietuvoje, Anglijoje. Apie braškę bus knyga. Tai šiuo metu net ir savo darau apie varlę ir dar apie braškę darau, bet jinai pasirodys ne Lietuvoj. Taip, dar Olivija. Tu paimk mikrofoną. O kodėl laimė yra lapė? O kodėl laimė yra lapė? O todėl, kad tam berniukui vardu Povilas pati didžiausia laimė yra turėti draugę. O draugė yra kas? Lapė. Nu tai vat ir jam, todėl laimė yra lapė. O kas tau yra laimė? Mama, tėtis, šeima, mokykla, taip, draugai.
piešti, laimė yra piešti. Taip ir dar matau, Patricija manęs klausia. Tik tu mikrofoną pasimk. O dėl ko Maksas būtinai turi būti šuo? Kodėl Maksas būtinai turi būti šuo? Todėl, kad pas mus name gyveno šuo, nes negali gyventi nei karvė, nei dramblys, nei arklys. Todėl ir šuo, nes aš jį kiekvieną dieną matydavau, aš jį kiekvieną dieną šnekindavau ir tiesiog jinai mane įkvėpė parašyti tą istoriją. Tai va todėl, nors jeigu kaiminystėje gyventų žirafa, pavyzdžiui, tai aš tikrai garantuoju, kad jinai mane įkvėptų irgi knygą nupiešti arba parašyti, bet nebent aš išsikraustyčiau gyventi prie Kauno zoologijos sodo. Taip, kas čia dar manęs? Ir tu dar nori, ir va čia dar mergaitė neklausi. Ir didesni matau. Kiek jūs dar norit knygų parašyti? Oi, nežinau, kiekvieną knygą darau kaip paskutinę, atrodo, kad gal jau daugiau nedarysiu, bet aš norėčiau padaryti dar daug knygų. Ir nors aš nežinau, 2, 3, 5, 10, 20, aš net nežinau, žinok. Bet tikriausiai norėčiau daug suspėti padaryti. Taip, gal dar didesnių pabandykim paklausti. Ketvirtokai kantriai laukia. Jūs tik tai pribėkit arčiau mikrofono. Ar vaikystėje jūs mėgote piešti? Taip, aš iš tikrųjų vaikystėje labai mėgau piešti. Aš iš vaikystėje iš pradžių norėjau būti kirpėja, bet kai nukirpau lėlę į plaukus ir supratau, kad tai yra pasirodo komplikuota tokia specialybė, nes tie plaukai lik ir nebetaugo tai lėlį. Galvoju, jeigu ir su žmonėm tai bus, kažkodėl man atrodė, kad žmonėm irgi plaukai nebetaug. Tada aš mečiau šitą savo sumanimą ir nusprendžiau būti dailininkė. Ir jau kai nusprendžiau būti dailininkė, tai mane nes nieks neatkalbėjo. Taip, va čia dar. Kodėl jūs knygas rašot vaikam, o ne suaugusim? Todėl, kad man labiausiai pasaulyje patinka vaikai. Ir aš manau, kad pats nuostabiausias amžius, nors aš atsimenu save, kai aš buvau vaikas, man netrodė, kad tai yra labai jau toks nuostabus amžius, nes tau tėvai aiškina, mokykloje iš tikrųjų irgi negali taip jau labai jau ką nori daryti. Atrodo, kad koks čia džiaugsmas būtų vaikų, kai tave tenai iš vieno taško į kitą nuveda, parveda. Bet iš tikrųjų vaikystė yra pats nuostabiausias laikas ir man labiausiai iš visų pasaulyje žmonių. Įsivaizduokit, pasaulyje kiek gyvena žmonių? Kas žino, kiek šiuo metu žemėje gyvena žmonių? Kiek milijardų? 5. 7. Gal jau link 8, tai va, įsivaizduokit, iš visų tų milijardų man labiausiai patinka tas milijardas, kurie yra vaikai. Taip, dar yra klausimų. Ar jūsų tėvai mėgo piešti? Taip, mano tėtis mėgo piešti, bet aš tai sužinojau tik jau paskui, kai užaugau ir radau jo piešinius. Kai buvau maža, tai niekada nemačiau, kad kas nors namuose pieštų. Dar. Kokia jūsų antra mėgstamiausia veikla? Antra mėgstamiausia veikla? Mano antra mėgstamiausia veikla būti mama. Tai tik man iš tikrųjų labai patinka būti mama. O dar kokia antra mano mėgstamiausia veikla? O trečia, aš labai mėgstu, sakiau, skaityti knygas, mėgstu žiūrėti kinus, bet mėgstu žiūrėti kinus kino teatre. Namuose neturim, 16 metų neturim televizoriaus ir kažkada prie 16 metų tai atrodė tokia egzotika, o dabar daug žmonių aišku neturi televizoriaus, nes gali žiūrėti per kompiuterį. Tai va, tai mano tikriausiai kinas, knygos, labai nemėgstu gaminti, nemėgstu kepti piragų, nemėgstu. Bet ten dar. O kuo dirba jūsų vyras, nori jūsų profesijos? Mano vyras iš tikrųjų kažkada buvo mano kursiokas, jis irgi mokėsi Vilniaus dailės akademijoje, irgi turėjo būti tapytojas, tiksliau jis ir buvo tapytojas, ir kai jisai baigė dailės akademiją, jis vieną dieną nusprendė, kad jisai, žinot, nori dirbti avia techniku. Ir nuėjo dar kartą mokytis, nes jisai visą vaikystę sklandė su sklandytuvu, jisai skraido su mažais lėktuvėliais ir jam labai patinka aviacija ir man galbūt iš tikrųjų dėl to labai patinka visokius piešti paukščius, muses, viskas, kas turi sparnus. Ir mano vyras vieną dieną buvo dailininku, o po 2 metų tapo avia techniku. Tai vat jo toks darbas – taisyti, remontuoti lėktuvus. Dar yra klausimas ir turim dar 4 minutės tikriausiai. Dar.
O kaip patartumėt pradėti rašyti knygą? Kaip patarčiau pradėti rašyti knygą, žinok, visi dalykai pasidaro paprasčiausiu būdu. Žinai kokiu? Tiesiog reikia pradėti. Vat žinok, yra tokia taisyklė, nepradėsi ir nieko nebus. O pradėti kartais yra sunku prisiruošti. Tai reikia tiesiog prisiruošti ir dar dažniausiai, kai mes važiuodavome su Evelina Daciūtė, jos labai dažnai irgi to klausdavo, tai jis dar sakydavo savo receptą. Reikia labai labai daug skaityti. Kad pradėtum rašyti, reikia labai daug skaityti. Taip, labai faini jūsų klausimai, turim dar laiko porai klausimų. Matau, kad tu labai nori. Į kokią mokyklą ėjai? Oi, į paprastą tokią mokyklą, raudonų plytų Vilniuje. Tokia, žinok, nežinau, buvau ten apsilankius jau, kai buvau jau pakviesta kaip autorė. Raudonų plytų mokykla, va tokia, paprasta. Taip, dar vienas klausimas. O jums vaikystėj patiko žaisti su lėlėmis arba kažką žaisti, arba, nes aš vaikystėj labai man patiko būti, kaip apsirengti kaip princesė, dabar mano brolis apsirengdavo kaip princesė, o jis patikdavo. Žinok, vat man kažkaip vaikystėj nei labai lėlės nepatiko, nei labai princesės nepatiko. Aš galvojau, aš turiu septynis pusbrolius ir vieną pusėserę. Tai aš kažkaip labiau galvojau, kad aš norėčiau galbūt koks nors piratas, pavyzdžiui. Ir lėlės man nelabai patiko, man patiko kareivėlė ir mašina. Kaip berniukas. Taip, dar paskutinis klausimas. 3 minutės turi. Taip, va čia. O kodėl jums nepatinka žiema? Todėl, kad šalta, vėjas, man ranko šalta ir aš pametu pirštinės, nes esu labai užmarši ir batai sunkus. Ne, man labai nepatinka žiema. O kaip vasarą smagu? Jo, iš tikrųjų reikia pasiruošti. Nėra blogo oro, yra tik bloga apranga, bet dėja man nepatinka vis tiek. Tai žinokit, tenka pabaigti, nes mes turime lygiai 2 minutės ir aš žinokit, labai norėčiau suspėti jums padėkoti. Nuostabus klausimai, man labai buvo su jumis smagu ir nenustokite klausinėti suaugusiojų. Gerai, jeigu tik jums kažkas rūpi, klauskite. Gerai, ačiū jums labai labai. Aš irgi savo ruoštų noriu padėkoti autoriai, kad neišsigando karantinų visokių, neišsigando virusų, atvažiavo pas mus į Klaipėdą. Na ir mes išleidžiam su viltim, kad sulauksim greitai su nauja knyga. Sėkmės visuose darbuose, vaikučiams sėkmės moksle ir iki naujų pasimatymų. Ačiū jums labai. Na va, ačiū jums tikrai labai, labai, labai. Tai pasimatysime kitais metais knygų mugėj, taip? Thank you.